Čia lietuvininkų žemė. Pasaulio kraštas, kur vanduo ir smiltis, žuvis ir milžinai žmogui gyvenimą sukūrė. Čia vėjai svojbas kelia, žalčiai vandeniu laimę siunčia, o žmonės žuvų išgalvotas giesmes gieda. Čia ir drabužį savaip nešioja. Iškalbingas lietuvininkės moters apdaro dėvėjimas, jos darbštumo, padorumo, turtingumo ir tvirtos moralės įrodymas. A kiek daug galvos danga apie moters gyvenimą byloja. Tai gyva šeimos ir visos giminės istorija. Štai puikios mergytės iš Kuršių kiemo, Ragainės pavieto, Prūsų Lietuvos, dailaus stoto ir taurios laikysenos. Sako, laumės jas išmokė austi, siuvinėti, apdarus derinti, plaukus dailiai sudėti. Įmantrias šukuosenas nuo vėjo saugo austinės juostos, kaspinai, aksomo raiščiai. Lietuvininkių menas pinti kasas yra jų grožio paslaptis. Šis darbas reikalauja daug laiko ir triūso. Mergikės viena kitai supina kasas sekmadieniui ir taip išlaiko visą savaitę. Mokytojas, vertėjas ir poetas Mikelis Šapalas, gyvenęs 19 šimtmečio viduryje, šitaip sueiliavo. Ach, kokia puiki sesikė, ji pagarbint ir verta. Vardas jos yra Greitikė, garsą turi Viežlyba. Akis jos prilygs žvaigždelėms, kur meilingai švitina, skruostai jos puikios roželės, nieks negal pagirt gana.